Labadiena visiems, labadiena gerbiami kuratoriai, Viktorai ir Laura, labadiena dekanė, labadiena Kęstuti. Ačiū, kad šiandieną iš tiesų mane pakvietėte čia. Ir pirmas dalykas, kai atėjau, tai buvo wow. Man yra labai malonu dalyvauti šitam renginį, kai mane pakvietė, tai net nedvėjodamas sutikau iš tiesų. Ir tai yra du dalykai, sakiau Viktorui, pasakysiu, kokie tai yra du dalykai. Tai vienas dalykas dėl to, kad aš lygiai taip pat pabaigiau Kauno technologijos universitetą. Čia yra mano namai, tiek bakalauras, tiek magistras. Ir čia sėdėdamas pradėjau skaičiuoti, prieš kiek laiko čia pirmą kartą aš įžengiau už tos namus. Na ir pirštų pritrūko, tai jau kitais metais bus 20 metų, kaip aš pirmą kartą į KTU atėjau. Ir labai smagu, kaip šitie namai, šita bendruomenė, kaip jinai auga, kaip gražėja ir kokio aukšto lygio mes specialistus čia turim. Tai va, tai pirma dalis dėl to, kad sakau, čia yra mano namai ir man labai smagu, kad mane pakvietė. Kai Viktoras su Laura pristatė mokyklas ir kai pradėjo ploti, visą galvojau, wow, kokia auditorija, čia tai bus dabar geras bondas kartu su kuratoriais, bet galvoju, atsistos dekanas ir tuoj bus rimtis tyla, bet kai dekanas atsistojo, pradėjo šnekėti, nu, mielą, malonu klausyti ir turėti tokį šiltą žmogų, tai manau ir dekanai mūsų reikėtų paploti. O antra dalis, dėl ko man yra smagu stovėti prieš jūs, prieš žmonės, kurie domisi man artimų dalykų, tai yra architektūra. Aš nuo vaikystės labai norėjau mokėti piešti ir konstruoti. Bet dėja, su piešimu ir dainavimu man nesisekė ir nemokėjau tiesiog piešti ir teko konstruoti. Tuo metu konstruktoriai buvo, nežinau, jūs turbūt nepamenat, bet gal primint mano amžiaus žmonės, tai buvo metaliniai tokie konstruktoriai, kur galėjai sukti su varžteliais ir konstruoti įvairius mašinas, pastatus. Tai mano buvo pirmi užsiėmimai tokie, kas liečia architektūrą. Ir po to prasidėjo, žinoma, Lego. Tai va, tai šiai dienai, kai jauni žmonės turi turbūt beribės galimybės pasiekti informaciją, tai aš norėčiau jums tokį vieną patarimą duoti ir bendraukite labai su jūsų dėstytojais, nes šitie žmonės atrenka ir išfiltruoja iš tos begalinės informacijos jūros tai, kas yra geriausia ir tai, kas yra vertingiausia. Ir šie žmonės suteikia jum galimybę tiesiog kuo greičiau tobulėti ir gauti tos informacijos. Tai viso to projekto metu siūlau tikrai drąsiai bendraukite, kontaktuokite, klauskite, kvailų klausimų nėra, kažkokių tai nesvarbių klausimų nėra, visada bendraukite. Tai atsakymas yra į viską. Tai dar kartelį sveikinu visus su 6 projekto sezonu ir kaip ir minėjau, aš esu iš Birštono savivaldybės ir Birštonas, kaip ir Druskininkai, yra kurortas ir mes teikiame sveikatinimo paslaugas. Druskininkai daugiau orientuoti į sporto centrą, kuris yra skirtas ir neįgaliesiems, tai kaip ir Kęstutis minėjo, kad ten tikrai mūsų paralimpiečiai gali rengtis paralimpiniam rungtynėm, varžybom. Birštonas taip pat teikia reabilitacijos paslaugas ligonėm, kurie yra po operacijų, kurie grįžta po traumų kažkokių, tai lygiai taip pat mes teikiame paslaugas ir kariam, kurie grįžo iš Ukrainos, tai buvo dalis jūsų. Tai šita tema mums irgi yra nesvetima ir aš pasistengsiu papasakoti daugiau. Ir keletą klausimų, kur buvo ir apie paslaugas papildomas prie to, ne tik kad sportas yra reabilitacija. Tai visame kame yra labai svarbu kompleksiškumas, ar tai yra mokslai, ar tai yra verslas, ar tai yra sportas, ar tai yra pramogos kažkokios. Tai jeigu mes turime reabilitacijos centrą, reikia labai pagalvoti ne tik apie pačio centro veiklą, kokias paslaugas teikia, bet ir aplinką, kurioje jisai yra. Nes kas liečia gijimą, tarkim, reabilitaciją, tai yra svarbu ne tik pats procesas, ne pats fizinis veiksmas, bet ir gijimas dvasiškai, ne tik fiziškai ir emociškai reikalingi ir specialistai, psichologai. Lygiai taip pat, kad tas asmo galėtų išėjęs iš to centro, nes kai tu ateini su negaliai į kažkokį tai centrą, kai tavo gyvenimas pasikeičia, tau, žinoma, daktarai suteikia, specialistai suteikia visas įmanomas paslaugas. Bet tu turi išeiti ir iš to pačio pastato, aš įsivaizduoju, kur yra vykdomi tavo tos procedūros, kad tu galėtum tiek ir galvą pravedinti. Tai aš trumpai gal papasakosiu apie Birštono kurortą, kur jisai yra, nes, kaip suprantu, ne visi yra iš Kauno ir norėčiau paklausti, kas yra buvęs Birštone. Va, didžioji dauguma yra buvusi Birštone. Labai malonu, tai tie, kas buvo, tai biški naujos informacijos bus, o tie, kas nebuvo, tai pasistengsiu supažindinti su vienu iš 4 Lietuvos kurortų.
Tai Birštonas naujų galimybių, tarptautinio turizmo ir unikalių sveikatos paslaugų karališkas kurortas. Tai yra mūsų šūkis, tai yra mūsų moto, kuris yra įrašytas ir mūsų strateginiam plėtros plane. Ir tai yra raktiniai žodžiai, kurių mes tengiamės laikytis ir gyveninti bet kokį projektą, visada atsižvelgi tai, ar tai atitinka tavo šūkį ir ar tai bus to projekto dalis. Truputėlį istorijos, tai kiekvienas birštonietis turi žinoti 3 datas. Bent jau mums yra svarbu. Tai mums pagrindinės datos tai yra Birštono vardas pirmą kartą buvo paminėtas 1382 metais. Antra svarbi data tai yra Birštono kurorto kūrimosi pradžia 1846 metai. Ir trečioji data tai yra Birštonas tampa respublikinio pavaldumo miestu, tai 1966 metai. Tai šitos datos, kur kiekvienas birštonietis žino, jos yra pas mus iškaltos centre ant akmens. Ir jeigu birštoniečio paklausi datas, tai kaip ir Žalgirio mūšį, taip ir Birštono datas jisai tikrai žino. Trumpai, kur mes esam, tai tie, kas yra nebuvę, tai mes esam beveik centrinėje Lietuvos dalyje, 40 km nuo Kauno ir 90 km nuo Vilniaus. Tai strategiškai šita vieta kaip kurortui ir jeigu galvoti apie kažkokią tai reabilitaciją, apie centrą, tai yra tikrai strategiškai gera vieta, kadangi lengvai gali pasiekti automobiliu ir artimiausio oro uostai irgi nėra toli. Tai dėl to Birštonas kiekvienais metais auga dėl vietinių turistų skaičiaus, dėl savo lengvo pasiekiamumo. Čia trumpai kaip atrodo Birštono savivaldybė. Mes esame unikalūs dėl to, kad visa savivaldybė apjuosia Nemuno upė. Ir mūsų Nemuno upės, mes esame regioniniam parke Nemuno kilpų. Ir pats Birštonas yra įsikūręs pačioje kilpoje. Senovėje Birštonas buvo karališka medžiojimo vieta, kur atvykdavo karaliai pailsėti, papramogauti ir iki šiol mes miškingose vietovėse turim tikrai daug gyvūnų. Ir dabar paskutiniu metu pradėjo kilti problemas dėl to, kad pas mus stumbrų pradėjo daugėti. Tai išvažiuoja grybauti ir vis ateina naujos nuotraukos, kaip žmonės susitinka su stumbrais. Ir tai vis dėlto išlikę yra ir iki šiol. Kaip ir minėjau, Birštono kurortas yra unikalioje vietoje įsikūręs ir mūsų 90% teritorijos yra regioninis parkas. Tai kas liečia apie kažkokį tai projektavimą, apie statybas, mes turim pakankamai griežtus reikalavimus. Ir jeigu tu nori kažką tai pastatyti, sukurti, tai turi pereiti pakankamai ilgą derinimo procesą ir tai nėra visiškai paprasta. Gal dėl to mes iki šiol ir esam unikalūs. Kuom Birštonas yra garsus ir mūsų pagrindiniai dalykai. Tai yra, žinoma, mineralinis vanduo, tai yra Vytautas, Birutė. Tai šie mineraliniai vandenys yra Birštono siela, nes pats Birštonas yra ant mineralinio vandens kupolo. Pats miestas gėlo vandens tokio kaip savo jisai neturi. Mes atsipumpuojame vandenį Birštoną už 12 km visiškai ne iš miesto, nes kur Birštone gręši, ten tu pateksi į mineralinį vandenį. Tai sanatorijos, kurios atsidaro, kurie nauji spa centrai atsidaro, tai su galimybė, kad darydami polius, gręždami gaus ir mineralinio vandens šaltinio galimybę. Kadangi mes esame gydomasis kurortas ir mūsų pagrindiniai dalykai tai yra sveikatinimas, tai mes turime gydomąjį purvą. Ir Birštonas yra vienas turbūt iš pagrindinių ir seniausių, kurie atlieka gydomo purvo procedūras. Žinoma, mes turim sveikatai palankių klimatą, nes esame apsupti pušynų ir, kaip minėjau, kur mes turime spa centrus ir sanatorijas, psichologai labai rekomenduoja pacientams išeiti po procedūrų pasivaikščioti. Ir ta miško terapija, kaip yra dabar populiaru, iš tiesų jinai veikia. Išėjimas pasivaikščioti grynoj gamtoj, be to triukšmo, be pašalinių garsų, be to foninio garso, padeda žmonėms nusiraminti. Atrodo kartais, kad ir kokią sunkiai jisai turėtų ar ligą, ar negalę, šitas dalykas iš tiesų gydo. Šiek tiek apie objektus, ką mes turim ir kokie pagrindiniai objektai yra Birštono savivaldybėj. Mes turime 3 sanatorijas, tai yra Delio sanatorijas, tai yra viena iš seniausių Tulpės sanatorijų, Versmės sanatorija, kuri būtent specializuojasi reabilitacijai po traumų. Turim Eglės sanatoriją, turim 3 spa centrus, 15 viešbučių ir kaimo turizmo sodybų, žinoma, ir privačių verslų.
Kadangi esam kurortas, labai svarbu yra ir turistų skaičius, nes tai lemia ne tik kurorto gyvybingumą, bet ir tai, su kokiam problemam susituria pats kurortas. Tai Birštone turistų skaičius auga tikrai ženkliai. Kaip matote, 2016 metais mes turėjom nepilnai 100 000 turistų apsilankiusių Birštono mieste. Ir turistą aš noriu pabrėžti, kad mes laikom žmogų ne tą, kuris tik atvažiuoja į miestą, pabūna dieną ir išvažiuoja. Turistas tai yra žmogus, kuris bent jau vieną nakvynę apsistoja mieste ir pernakvoja. Tai jūs galite įsivaizduoti, kad tai yra pakankamai daug. Ir, žinoma, COVID situacija šiek tiek pristabdė turistų augimą, o šiai dienai mes turime turime daugiau negu 200 000 turistų, kurie atvyksta per metus. Tai į miestą, kuris yra 15 kvadratinių kilometrų pats miestas, kuriame gyvena 3000 gyventojų, mes per metus sulaukiam nakvynių, nakvynės netgi daugiau, nakvynių mes turim 400 000. Tai užimtumas mieste ir kiek pas mus atvyksta yra pakankamai daug. Šiek tiek statistikos, nežinau, ar tai yra įdomu, kokie yra mūsų svečiai, tai pagrindė vis dėlto Birštono svečias yra pagrindė lietuvis, kuris atvyksta savaitgalį, atvyksta pasivaikščioti. Labai populiaru atvykti Birštoną tiesiog, jeigu geras oras, iš Kauno atvykti, tai yra 40 minučių ir viskas yra vieta. Kaip minėjo Kęstutis, yra labai svarbu, kokia yra aplinka tam turistui, nes mes turime orientuotis ir į žmogų šiais laikais ne tik su dviračiu, ne tik su riedučiais, ne tik su paspirtuku, ne tik su šuniuku, bet labai didelį dėmesį skiriam iš tiesų ir žmonėm, kurie turi negalę, tarkim, neregos negalę ar tie, kas sėdi vežimėlį. Tai klausėt apie objektus, kokius būtų galima aplankyti ir pamatyti, kokius sprendimų reikia prisimti, tai šiai dienai noriu pasakyti, kad turbūt bet kokį naują pastatą, kuris yra projektuojamas, verta ateiti pasižiūrėti, nes tie sprendiniai pritaikyti žmonėm, kurie turi kažkokių tai negalių. Tai čia jau yra tik tai fantazijos reikalas, kaip tuos sprendinius pritaikyti, nes atrodo ant popieriaus yra parašyta, kad duris turėtų būti tokio pločio, nuolydis panduso turėtų tokio būti aukščio arba kampo, bet kai sudedi šitos dalykus kompleksiškai, kad tau užvažiavus ant panduso būtų iš karto atsidarytų duris ar būtų liftas vietoj, nes kaip ir minėjau, labai yra įdomi patirtis, jeigu tu pats pabandytum maršrutą pereiti su neįgalio vežimėliu. Atrodo, viskas tvarkoja, kas čia yra, bet tu pabandyk įlipti tą autobusą, tu pabandyk privažiuoti prie stotelės, tu pabandyk nusipirkti kioske kažkokį tai bilietėlį. Tai iš tiesų, kol nepamatai tos situacijos savo akim arba jos nepajauti, viskas yra visiškai kitaip. Tai kadangi mes turim galimybę bendrauti su tokiais žmonėm, tai siūlau tikrai pasinaudoti ir klausti visko. Nepabaigiau apie sanatorijas. Tai viena iš sanatorijų, kaip ir minėjau, seniausia, tai yra Tulpės sanatorija, kur pagrindė yra gydomasis purvas ir ši sanatorija anksčiau buvo Raudonasis kryžius. Ir pastatas, kurį matote, tai yra pirmasis Raudonojo kryžiaus pastatas. Sanatorija Versmė, minėjau, kad būtent orientuojasi į reabilitaciją posttrauminių pacientų. Eglė sanatorija, privati sanatorija, kuri yra būtent pritaikyta neįgaliesiems, procedūros tiek vandenyje, tiek ir fiziškai. Ego spa, Vytautas Mineral spa, mūsų pagrindinės sanatorijos Royal spa. Ir kas yra svarbu, kad turėti gerą specialistą. Nes paslauga nelygi paslaugai, kai nėra gero specialisto. Ir mes labai džiaugiamės, kad Birštone jau karta iš kartos auga tie patys žmonės ir tas tradicijas perduoda ir mes tikrai turim aukštą lygį paslaugų kokybės. Ir kai tenka pavažinėti po Europą, tarkim, po kitas šalis, po kitas gydymo įstaigas, grįžti ir supranti, kad mes Lietuvoje turime tikrai gerą infrastruktūrą, tikrai turime gerus specialistus, ir tikrai turim geras paslaugas, kurie būtent suteikia paslaugas. Čia įdėjau tiesiog iš architektūrinės pusės, mes turim bokštą aukščiausią Lietuvoje, tai yra 45 metrų bokštas, kuris pastatytas ant kalno dar, tai jį užlipus tikrai gan įspūdingai atrodo ir visas miestas matosi. Bokštas suplanuotas taip unikaliai, kad viduje galima pastatyti ir liftą.
Bet čia visa paslaptis yra, kad tą liftą pastatyti, tada reikia antrą bokštą viduje pastatyti. Tai va čia vienas iš tų inžinerinių tokių jums sprendimų, kaip galima šitą dalyką būtų padaryti. Vėlgi, ta infrastruktūra, kuri pritaikyta turistui išėjus iš sanatorijų, yra labai svarbu. Tai mes stengiamės, kad žmogus vaikščiodamas po kurortą turėtų tokių vietų, kuriuose galėtų nusiraminti, atsipalaiduoti. Viena iš tokių vietų tai yra mineralinio vandens garinimo bokštas. Tai yra centrinėme parke pastatytas didelis garinimo bokštas, į kurį visi tokios kriauklės formos, jeigu iš viršaus pasižiūrėsit. Ir iš viršaus laša maži lašeliai mineralinio vandens ant šakelių specialių supintų. Ir kai eini aplinkui jį yra toksai jūros klimatas, gaivus, druskingas ir sėdint parke yra labai labai malonu. Kita vieta tai yra mineralinio vandens paviljonas Birutė. Kiekvienas svečias gali ateiti nemokamai, tiesiog atsigulti ir tai pagulėti ir pakvėpuoti mineraliniu vandeniu. Ir vėl tos paslaugos yra nemokamos ir taip kviečiant kuo daugiau žmonių atvykti. Centrinis mūsų parkas su treniruokliais ir kaip mes skatiname svečius judėti ir sportuoti. Dar ko mes galime pasigirti, kad mes turime didelį dviračių taką. Tai pačiame mieste, kadangi jis nėra didelis, mes turim 25 km savivaldybėje dviračių takų. Ir planas ateityje yra sujungti netgi 4 savivaldybės, kad iš savivaldybės galėtum pervažiuoti dviračių. Tai yra Kauno rajonas, Prienai, Birštonas ir Alytaus rajonas. Tai šiai dienai daugiausia namų darbų yra padaręs Birštonas ir jungtis su Prienais ir Alytaus rajonu mes jau beveik turime. Tai visi, kas atvažiuoja į Birštoną, sėda ant dviračio, važiuoja, pasivažinėja. Ir prezidentas, kai atvažiuoja pas mus, irgi važiuoja su dviračiu. Tai taip keistai atrodo, važiuoja prezidentas ir bėga iš paskos apsauginis. Vienas toks irgi iš įdomesnių dalykų pėsčiųjų dviračių viadukas pastatytas per magistralinį kelią. Tai būtent buvo tęstinis dviračio tako projektas ir atrodo, kas yra tas dviračio takas ir kaip patį dviračio taką nėra pakankamai brangu pastatyti ir buvo investuota pakankamai didelė pinigų suma į tokį ganėtinai grandiozinę projektą apie viaduką per A16 magistralinį. Jisai būtent buvo sukurtas pėstiesiems ir dviratininkams, kad saugiai galėtų kirsti. Žinoma, veiklos, ką Birštone gali veikti, tai mes sakom, kad Birštonas yra ore, žemėje ir vandenyje, kad tu gali patirti tas veiklas visur kur. Sporto ir sveikatingumo centras. Tai prieš 2 metus mes atidarėme mūsų naują sporto ir sveikatingumo centrą, kuris šiai dienai, jisai, manau, veikia kuo puikiausiai ir užimtas pilnai. Ir norėčiau Kęstutį kada pakviesti į svečius ir buvot. Man stastis kažką viršinę rengtynę. Tai manau, įvertinsit irgi neblogai. Tai su Giedrium turbūt jau bendravot, ar ne? Labai šaunu. Tai Žinoma, mūsų pirminės sveikatos priežiūros centras atsidaręs naujai irgi, kur buvo investuota pakankamai daug pinigų, kad būtų teikiamos šiuolaikiškos, modernios paslaugos ir būtent tai, ko reikia gyventojui ir svečiui. Šiek tiek iš ateities planų, nes visi turime planuoti, visi turim turėti vizijas ir vienas dabar iš tokių artimiausių projektų tai yra sporto skveras. Tai yra būtent prie to sporto centro, kur minėjau pirmai, yra planuojamas sporto skveras, kuriame būtų pritaikytos veiklos būtent ir pasiruošimui ir olimpiniam ir paralimpiniam rungtim. Tai tiek ir krepšinio 3x3, ir krepšinio paralimpiniai, ir bėgiojimo vietos, ir rutulio stumimo. Tai irgi atsižvelgiant į tai galvojam pas mus įrengti. Iš tų architektūrinių dalykų, kur sakiau, kurių svajoju, tai turim dabar ne tai, kas svajonė, bet ta svajonė jau virsta realybė. Planuojame statyti Birštone tiltą per Nemuną. Ir realiai 26 metais turėtų prasidėti fiziniai darbai. Tai šitas vienas iš tokių didesnių projektų. Žinau, kad prisidės ir Kauno technologijos universitetas prie pagalbos mūsų tiltą gyvenimui. Tie, kas ateina į Birštoną, susiduria su architektūriniais iššūkiais ir reikia pasiekti pakankamai aukštą architektūrinį lygį, kad galėtum Birštone kažką tai įgyvendinti.
Čia atrodo paprasta vizualizacija, kaip mėgsta vizualizacijose pripašyti tokių ne visada realių dalykų ir vizualizacija dažniausiai būna, kad atrodo geriau negu realybė. Bet šiai dienai mes turim vizualizaciją, kur yra vystytojas, kuris atėjęs buvo pas mus, pristatė, ką jis planuoja daryti. Jisai šiai dienai šitiem dalykam turėjo statybos leidimą. Ir šalia Nemuno planuoja pasistatyti miestelis, kuris turėtų būti pritaikytas visai bendruomeniai. Tai kažkas jau yra realaus apčiuopiamo ir ką norėjau pasakyti, kad kai yra aukšti reikalavimai ir yra noras tas reikalavimus išpildyti, tada visada atsiranda ir sprendimas. Tai tiek trumpai apie Birštoną. Ačiū, kad ne. Ciao.